pajūrio vardų kilmė. Kazragas. Ten, kur šiandien guli smėlio užpiltas Karvaičių kaimas, yra krantas, įsikišęs į marias. Žmonės tą vietą nuo seno Kazragu vadina. Mūsų žodžiais tai reikštų ožkos ragą. Seniau žvejai sugaudavo toje vietoje labai daug ožkų. Bet ne tų, ne mūsų paprastųjų ožkų su ragais, o tam tikrų žuvų. Taip, žuvų. Dabar tų ožkų maža tebėra. Todėl kai kurie žvejai tą vietą Žirgs Raks vadinti pradėjo. Ten dabar ganosi žvejų arkliai. Vienas berniukas klausė žvejų. Dėde, kaip mesgami tinklai? Paprastai imamos skylutės ir perrišamos siūlais. Mėgstu sėdėti ant kranto su meškere. Kai pagaunu mažą žuvelę, metu ją atgal į vandenį. Tegul paauga. O jeigu didelę žuvį pagauni? O didelės aš dedu į stiklainį nuo majonezo. Prieš daugelį šimtų metų buvo Kuršių nerijoje 3 plėšikai vikingai – Juodis, Preilas ir Nidas. Kai žmonės piktadarių bjaurių darbų erzinti, plėšikus sugavo ir į Klaipėdos teismą atvedė, nutarė teismas kiekvienam po sielių padaryti ir į jūrą paleisti. Kai vėjas nuo kranto į jūrą pūtė, užsodino valdžios žmonės plėšikus ant sielių ir atstūmė nuo kranto. Bet vėjas greit pasisuko ir sieliai vėl priplaukė prie kopų. Ten, kur Juodį Vilnis prie kranto prinešė, dabar yra Juodkrantė. Kur Preilas išlipo, Preila. Kur Nidas sieliumi priplaukė, Nida. Taip žilagalviai seneliai pasakojo apie mūsų pajūrio vardų kilmę. Naglius. Seniai, labai seniai, stovėjo ant smėlėto jūros kranto sena trobelė. Gyveno joje visam pamariui žinomas laivų taisytojas. Prakiūra kam laivas, senosios trobelės gyventojas jį sutaiso, taip sulopo, kad jis tampa dar geresniu, dar stipresniu negu naujas. Kartą, ką tik susituokusių jaunų žvejų pora užsakė pas jį naują laivą. Na ir pastatysiu jiems tokį laivą, kokio dar nė vienas nėra turėjęs, galvojo savo laivų taisytojas. Kitą dieną pirmieji kirvio garsai anksti nuaidėjo pušyne. Prasidėjo naujojo laivo statyba. Kai paskutinis kirtis buvo kirstas, džiaugėsi laivų taisytojas, o dar labiau jaunoji pora. Kitą dieną visi žvejų laivai grįžo iš jūros su žuvimis, tarp jų ir naujasis laivas, pilnas žuvies. Tik štai horizonte pasirodė debesėlis, netrukus pakilo audra, bangos viena po kitos šoko į krantą ir nusinešė laivus. Subėgo žvejai, bet laivų nebėra.
juos šėlstančios bangos blaškė ir daužė jūroje. Į krantą beišmetė lentas ir šipurus. Tik vieną laivą išmetė sveiką, audrą atlaikiusi. Tai buvo senojo laivų taisytojo padirbtasis laivas. Tik apie tą laivą ir jo nepaprastą statytoją nuo šiol visas pamarys ir tekalbėjo. Visi stebėjosi, vienas kitam sakė: štai laivas, aukso nagais dirbtas, duokime ir mes jam dirbti, tokį žmogų ne senuoju laivų taisytoju, bet meistru Nagliumi vadinkime. Ir ėmė žmonės nuo to laiko laivų taisytoją Nagliumi vadinti. Darbo buvo tiek, kad norint viską suspėti, turėjo jam padėti ir jo sūnus. Jie abu pastatė ir sutaisė daugybę laivų žvejams.